septyni miestiečiai vertėsi žvejybą, upėje statydami užtvaras inventorius. Nemažai gyventojų, nors būdami miestiečiai, vertėsi ir žemės ūkiu. Prie aikštės dideliame sklype, kaip ir pridera, buvo įsikūręs miesto vaitas. Daugiausia žmonių gyveno Kauno gatvėje, mažiau Vilniaus, Žaslių, Žemaičių ir Trakų gatvėse. Dalis gatvių pavadinimo atitiko kelių kryptis. Nuo seno miesteliuose telkėsi įvairių tautybių gyventojai. Manoma, kad Žiežmariuose kaip kariniai sargybiniai galėjo būti apgyvendinti totoriai, nes dar 18 amžiaus pabaigoje čia buvo išlikusios apleistos totorių kapinės. 17 amžiuje čia apsigyveno žydai, kurių skaičius per šimtmetį pasiekė net 600. 20 amžiaus pradžioje jų buvo virš 1000 ir tai sudarė daugiau nei pusę visų gyventojų. Apie juos pasakoja Žiežmarių mokyklos istorijos mokytoja Danutė Nenartavičienė. Stovime prie žydų sinagogos. Čia prasideda ta vieta, kur karo metais Žiežmariuose buvo žydų getas. Ir praeitais mokslo metais mes su dešimtokais, kuriems aš dėšiau pilietinio ugdymo kursą, rinko medžiagą apie žydų bendruomenę mūsų miestelyje. Ir čia talkininkaujant etninės kultūros centro istorikui Eliardui Lukoševičiui, dešimtokai rado medžiagą net iš 1937 metų, reiškia, parapijos knygų, kurias rašė kunigas Bronius Sužiedėlis, kad Žiežmariai tai buvo miestelis, kaip ir dauguma Lietuvos miestelių, daugiausia apgyvendinta žydų tautybės žmonių. Ir kalbindami vietinius gyventojus, kurių dėja jau nelabai daug yra išlikę, kurie atsimintų šitą laikotarpį, vaikai sužinojo, kad būtent čia Kauno gatvėje buvo žydų getas ir kad iš čia 1941 metų rugpjūčio 28 dieną visi Žiežmarių miestelio žydai buvo nuvaryti į Strošūnų šilą ir sušaudyti. Kartu ten buvo atvežta Kaišiadorių, Žaslių, Rumšiškių žydų tautybės žmonės. Dabar toje vietoje, kaip žinau, turbūt visi Kaišiadorių rajono žmonės, yra žydų kapavietės, kur rugsėjo 23 dieną paprastai yra paminimos tos žydų genocido, paminima žydų genocido diena. Šiuo metu Žiežmariai išsaugoja senuosius miesteliams būdingus išplanavimo ir statybos bruožus, įtraukti urbanistikos paminklų sąrašą. Siekiant išsaugoti istorinio miestelio įvaizdį, susiformavusi maždaug iki 20 amžiaus vidurio, čia yra būtina ypač kruopščiai derinti tolesnės statybas ar pertvarkymus. Kuogi savitas šis miestelis? Jo planas sudarytas jau 16 amžiuje, kuomet suformuota ne tik Turgaus aikštė, bet ir pagrindinės gatvės. Iki šiol išliko nemažai senųjų medinių pastatų, statytų galais į gatvę, kurie, nors šiuolaikiniams gyventojams nėra itin patogūs, tačiau sudaro vaizdingą gatvelių siluetą. Centre namai stovi gana tankiai, kaip ir būdinga miestams, o einant į pakraščius retėja. Mūrinių namų nedaug, tačiau jie labai saviti. Pavyzdžiui, 19 amžiuje statyta ligoninė, Valsčiaus administracijos pastatas, prie aikštės buvusi dvaro karčiama, o iš jos taip pat dar 19 amžiuje statytas prekybininko namas. Tačiau dominuojanti viso miestelio ir jo apylinkės panoramoje yra bažnyčia, su jos vieninteliu bokštu, tarsi patvirtinančiu tai, kad gyvenime yra įgyvendinama ne viskas, kas suplanuota, arba tai, kad ateinančioms kartoms perduodamas ne tik sukauptos vertybės, bet ir nebaigti darbai.
istoriniai šaltiniai patvirtina, kad pirmoji bažnyčia Žiežmariuose pastatyta pačioje 16 amžiaus pradžioje valdovo Žygimanto Senojo nurodymu. Ji buvo medinė ir stovėjo, kaip manoma, kitoje vietoje. Bažnyčios išlaikymui gauta žemės ir laisvų nuo mokesčių karčiamų. Bažnyčios likimas buvo neatsiejamas nuo viso miestelio. Gaisrų metu įdegdavo, būdavo atstatoma, nukentėdavo karų metu. Žiežmarių parapijos dydis ilgainiui keitėsi. Pavyzdžiui, 18 amžiuje jai priklausė miestelis ir 60 aplinkinių kaimų, o 19 amžiaus pabaigoje prie jos prijungta Strėvininkų parapija. Tuo laiku Žiežmarių parapijai priklausė ir besikūrintis Kaišiadorių miestelis. Kaišiadoriečiai 8 varstus keliaudavo iki Žiežmarių, kur buvo jų bažnyčia, turgus, valdžios įstaigos, smuklės. Tai glaudžiai susijėjo žiežmariečių ir kaišiadoriečių praeitį. 1906 metais kaišiadoriečiai ėmėsi kurti atskirą parapiją ir statydintis mūrinę bažnyčią. Žiežmariečiai neatsiliko. 1909 metais patvirtintas inžinieriaus Vaclovo Michnevičiaus paruoštas naujos mūrinės Žiežmarių bažnyčios projektas. Statybos organizavimu rūpinosi klebonas Augūnas. Lėšų rinkimui buvo išleistas specialus atvirukas su būsimos bažnyčios atvaizdu ir užrašais lietuvių bei lenkų kalbomis. Statyba prasidėjo 1914 metais. Mūrijo raudonomis plytomis, kurias gamino tam tikslui pastatytoje plytinėje prie kelio vedančioje Kaišiadorys. Iki pirmojo pasaulinio karo ir Vokietijos okupacijos 1915 metais statybas užbaigti nespėta. Bažnyčios architektūrinis stilius neogotikinis. Ji panašiai daugelį tuo laiku Lietuvoje statytų bažnyčių. Žiežmariuose, kaip ir daugelyje Vilniaus biskupijos parapijų, bažnyčioje vyravo lenkų kalba. Kunigo Adomo Jakšto redaguotoje žinyčioje 1900 metais buvo rašoma: norite žinoti apie tą Žiežmarių Lietuvos kampą? Gerai, pasakysiu. Tik visų pirmų, neverta ją vadinti Lietuva, greičiau Gudija. 19 amžiaus pabaigoje vietinių gyventojų gimtąją kalbą gynė Žiežmarių kunigai Silvestras Gimžauskas, Stasys Šlamas. 20 amžiaus pradžioje daug pasidarbavo kunigas Aukštuolis, įsteigęs parapijos knygyną ir blaivybės draugijos skyrių. Vykstant pirmajam pasauliniam karui, Žiežmarių apylinkės okupavo vokiečių kariuomenė. Gyventojai privalėjo atlikinėti prievolės, nors daug žmonių badavo, apylinkėse siautė plėšikai. Karo metu daugiausia 1915 metų rugpjūčio 15 dieną žuvusieji vokiečių ir rusų kariai palaidoti Bačkonyse, šalia senojo Vilniaus Kauno kelio. ...1918 metais, atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, pietuose steigėsi gyventojų renkami valsčių komitetai. Vienok, netgi pasibaigus pasauliniam karui, ramaus gyvenimo dar teko palaukti. Tie Žiežmariais 1919-20 metais vyko Lietuvos kariuomenės kovos su bolševikais ir lenkais. Žymesniosios kautynės įvyko 1919 metais ties Trošiūnais, kovojant prieš Žasliuose įsitvirtinusius bolševikus. Žiežmarių kapinėse išliko žuvusių Lietuvos savanorių, daugiausia tarnavusių 5 ir 2 pėstininkų pulkuose kapai.
Nepriklausomybės laikotarpiu Žiežmariai teliko parapijos ir valdžios centru, nes administracinė reikšmė iškilo kaimyniai Kaišiadorys, kuriuose be to įsikūrė ir apskrities bei viskupijos įstaigos. Žiežmariuose veikė vidurinė mokykla, kokia visoje Trakų apskrityje tebuvo čia ir Kaišiadoryse. Vidurinė mokykla panaikinta 1928-aisiais. Tačiau vietoje to buvusiose dvaro rūmuose įkurta žemės ūkio mokykla, veikusi žiemos metu. Nepriklausomybė buvo svarbi apylinkės raidai, tad jos dešimtmečio proga 1928-aisiais Žiežmarių aikštėje pastatytas nepriklausomybės obeliskas. Netrukus 1932-aisiais pradėtas statyti naujas paminklas, beveik 7 metrų aukščio postamentas su gipsinė angelo skulptūra. Po antro pasaulinio karo sovietinė valdžia paminklą nugriovė ir užkasė, o ant likusios pakylos įrengė tribūną. Laisvę simbolizuojantis paminklas atstatytas 1991 metais. Antrasis pasaulinis karas paliko ypač ryškius pėdsakus Žiežmariuose. Tai laikotarpis iš esmės pakeitęs nusistovėjusią gyvenimo eigą. Vokiečių ir sovietinės okupacijos paliko daug skaudžių prisiminimų, kurių dalis įamžinti paminkluose ir atminimo lentose. Karo metu išnyko didžiulė Žiežmarių žydų bendruomenė. Po karo daug gyventojų ištremta, žuvusieji partizanai laidojami slapta, nepaliekant antkapių pėdsakų. Naikinimo banga šlavė ne tik žmonės, bet ir kultūros pagrindus. Net miestelio architektūroje atsispindi menkavertės statinių formos, nederančios prie tradicinės aplinkos. Žiežmarių miestelis ir jo apylinkės praeitimi turtinga vietovė. Jis susijusi su bene žymiausių viduramžių įvykių dabartinio Kaišiadorių rajono ribose – Strėvos mūšių. Pro juos Vilniaus-Kauno keliu traukė keliautojai, pirkliai ir įvairių kraštų kariūnai, paskui save palikdami savųjų kapus ir užkastus, nespėtus išvežti ir iki šiol tebe ieškomus lobius, tapusius naujosios mitologijos objektų. Čia buvo įsikūrę žymų žemvaldžiai – Oginskiai, Riomeriai, Tiškevičiai. Statė puošnius ir prabangius Žiežmarių, Mūro strėvininkų ir Vladikiškių dvarus, kuriuos šiuo metu dar mėginama išsaugoti įrašius į kultūros paminklų sąrašą. Čia telkėsi įvairių tautybių bei religijų bendruomenės – lietuviai, lenkai, žydai, rusų sentikiai, kurie Dūdiškėse ir Mūro strėvininkuose pasistatė savo šventyklas. Vietovė puošia įdomus kraštovaizdis – kalvotas reliefas, Strėvos vingiai. Laikas, tarsi srauni upė, išplukdo praeitį, plauna prisiminimus, palikdamas vietą dabarčiai, naujai tikrovei, kuri dar tebe turi iliuzijų tapti ilgamžiškesne.